Vat yra žemė. O nesvarbu, ten apvalė ar plokščia kaip blynas. Ir kur tik be pažvelgsi, vis tiek kur nors kieno nors kiemas. Kas nors, kuo nors naudojasi. A ne? Įvairių tų teorijų, kada čia ant svieto bus geriau gyvent. Nu tai, man tai mintis tokia, kad pradėkim tvarkytis savo kiemuose. O savo ką turim. Aišku, nereikia stengtis apžiūrėti daugiau negu sugebam. Sako, žiaptai plyš. Bet vėlgi pradedi nuo savo kiemo, nu bent jau nuo savo kiemo. Susitvarkai, tai žiūrėk ir kaimynas pasižiūrės į jūsų susitvarkytą reiklą, irgi pradeda tvarkytis ir taip toliau, ir taip toliau. Tai kaip pradžiai ir sakiau, vis tiek kažkokia žemė kažkas naudojasi, kažkieno kiemas yra. Kad kai kiekvienas savo kiemė susitvarkys, o ta žemė iš tų kiemų ir susideda, ne? Tai visoji toj žemėj, sakiau, ar valioj, ar plokščioj, ir bus tvarka. O kai tvarka bus, nebus ir tų karų, nebus ir pavydo. Ir patalkininkaus vieni kitiems ir padės. Kaimynas kaimynų gerai sugyvens. Nebus po ko pavydėti. Nes ir pastatvarka, ir pastatvarka. Kaip dabar yra, sakykime, pas kažką tvarkau, kažkas nesitvarko. Ir tas, kuris nesitvarko, labai užčerbnai taip jaučiasi. Ne, nu, nepilnaverčių kompleksas. Pas jį čia nelabai tvarkingai kaip pas kaimyną. Tai ne to, kad susitvarkyti pas save. Bet reikia prišikti kaimynui, sakykime. Tada bus tvarka. Nekoks požiūris. Ne. Tai va, tvarkykite savo kiemuose. Nu, jeigu nesugebat, kvieskite į talkas, kaip aš kad darau. Nu, čia yra ką veikti. Vienam yra ką veikti ir dešimčiai yra ką veikti. Bet kai bus tvarka, kiti pasižiūrėjo, ten nuo šeimyno atvažiavo čia. Su motociklu. Atvažiavo. Smagu jam čia sustoti, tas kultūras, tas akmeninis pažiūrėti. Taip daugelis čia sustoja. Tvarka turi būti.